Čiurlionio kelias kaip kultūrinis maršrutas Lietuvoje driekiasi per keletą su genijaus gyvenimu susijusių miestų. Tai Varėna, Druskininkai, Vilnius, Kaunas, Plungė, Rietavas, Palanga. Palangoje jis lankėsi 1908 m. vasarą kartu su būsima žmona rašytoja Sofija Kymantaitė. Nors kurorte jiedu praleido nedaug laiko, pajūrio gamta, patirti išgyvenimai genijaus ir jo žmonos kūryboje paliko ryškų pėdsaką, neretai nustelbinti kitą laiką. Tu, sparnuotoji pantera, neužmirštamoji vaidilutė, aukščiausias kritikė, mano tu mylimas mažyti, Zuliu, Zo, kalbėk su manim dažnai, kaip kalbėjai tada, kai dar nepažinojau tavęs, ir laikyk visada didžią šviesą savo delnuose. Šiandien sekmadienis, saulė šviečia ir prisimena man didelį šventį mano gyvenime, Palanga. Ar tu girdi tą tylumą, kuri dabar mane apgaubė? Tik medžių siluetai ir tyla. Ir tu. Nebežinau, kur dingsta laikas, kur viskas prapuola, o aš keliauju tolimiausiais horizontais savo išsvajotojų pasaulio. Kitiems jis keistas, bet man jame be galo gera. Siela net juokiasi iš laimės. Koks aš dėkingas tau, kad tu esi. Nuskambėjo fragmentai iš Mikalojaus Konstantino Čiurlionio laiškų, skirtų Sofijai Kymantaitei. Prieš taip ilgai planuotą pasimatymą Palangoje ir vėliau jie susirašinėjo. Jų laiškai tarsi grožiniai kūriniai. Čiurlionį su rašytoja siejusi ypatinga bendrystė leido ir jam pačiam atsiskleisti kaip rašytojui. Tad remiantis profesoriaus Vytauto Landsbergio įžvalgomis, galima kalbėti apie trečiąjį Čiurlionį. Ne tik kaip dailininką, kompozitorių, bet ir žodžio meistrą. Tuo tarpu Čiurlionis ragino Sofiją rašyti taikant muzikinę architektoniką. Todėl ją mokė skambinti. Pradėjo nuo Bacho. Sužadėtinių kūryboje pastebimas minčių susipinimas, abu siekė kurti autentišką kultūrą, naują kokybę. Kaip jie rašė bendrame savo veikale, jų tikslas buvo sužadinti visuomenėje geresnės muzikos, dailės, literatūros, teatro troškimą. Tačiau tai ne vienintelės jų bendros idėjos. Įkvėpti garsiosios pajūrio legendos, jie kartu kūrė operą Jūratė. Laiškuose jie tarėsi dėl eskizų, libreto, sąskambių, scenografijos. Pavyzdžiui, Čiurlionis aprašo tokią viziją. Palengva išryškėja šviesiausiųjų aksesuarų kontūrai. Pirmiausiai didelis fantastinės jūros žvaigždės, keistų augalų, gintaro rūmų ir taip toliau. Viskas turi rastis palengva. Šviesos kas kart daugiau, muzika seka šviesą ir tilsta. Sofija ir Konstantinas laiškuose susitapatino su legendos personažais. Gaudžiau su broliais žuvis ir buvo stebuklingas sidabrinis rytmetys virš Baltijos. O štai atplaukė laivas, tartum sako. Lik stebuklas, deimantai, rubinai, smaragdai, o laive buvo ji. Bari mane, bet susipažinau.
ir buvo paskui gera. Dabar vėl susitiksime ir plauksime tuo pačiu laivu toli, toli, kur jau nebėra horizonto. Operos Jūratė, kuri galėjo tapti pirmąją lietuvišką operą, jie taip ir nebaigė. Liko tik užuominos. O gal ši kūryba vis dar tęsiasi ten, apie ką jie visuomet ir svajojo? Esame Grafų Tiškevičių alėjoje prie atkurtų senųjų miesto vartų. Netoli koncertų salė ir kurhauzas. Tai itin svarbi vieta Čiurlioniui. Čia buvusioje rotondoje jis koncertuodavo kartu su kunigaikščio Oginskio orkestru. Grojo fleita. Taigi, būdamas paauglys, jis pirmas jį aplankė Palangą. O kurorto gamta žadino genijaus jautrę vaizduotę. Prisėskime ant solelių ir prisiminkime Čiurlionio pasaką. Kadaise, labai jau seniai, kai buvau jaunas kaip tu, pavargęs belakstydamas didelio miesto gatvėmis, atsisėdau ant solelių, pasiuntiniams paskirtų. Buvo baisi kaitra, pilkai geltoni namai, kaleno dantimis, įvairias spalvės iškabos ryškiai spindėjo, kur nekur stuksojo auksuotas saulėtas bokštas. Ilgai aš jį žiūrėjau ir baisiai pasilgau pievus, medžių, žalumos. Žinai, tokios gegužės žalumos. Staiga pakilau ir ėjau visą gyvenimą. Ir tu eik be poilsio. Pakeliui kalbėk žmonėms apie pievas, apie medžius ir dar. Žvalgykis nuo aukštų bokštų. Tai kelią pajusi. Ir ėjau ir žvalgiausi nuo aukštų bokštų. Tokia pasaka be galo. Neturi supratimo, kaip džiaugsmingai rengiuosi šnekėti su tavim. Tapau sonatą. Labai sunkiai eina, o labai norėčiau ją baigti kuo greičiausiai, nes jau antra pradeda man rodyti akyse. Atvešiu į Palangą, pamatysi. Kad tu žinotum, kaip ta tai malonu taip užsispyrus, pasiutusiai, taip užmiršus viską ir be nuovokos, be atsikvėpimų tapyti. Visai nedėkoju tau dabar už nuotrauką. Tai vyks Palangoje, gerai? Skambant didžiai jūros giesmė, tūkstančio arfų giesmė. Gerai, neprėpiamas, amžinas, neišmatuojamas horizontas žiūrėsi mus, vilios mus pas save, mokys mus didelių, didelių dalykų. Bet turiu 25 rublius. Kas bus? Skaičiau, kad Palangoj grafienės Valeckos pensione esą kambarių nuo 50 kapeikų parai. Tai nebrangu, tiesa. Maitinsiu žuvimis, kurių iš anksto prisižvėjosiu visai savaitę. Rinksiu ir pardavinėsiu gintarus. Kasdien duosiu pamokas grafienei Valevskai po 20 kapeikų už valandą. Bet į Palangą važiuosiu. Įdomu man, ką tu tada su savo tapytoju darysi. Irgi skonis. Fe. Reikėjo geriau su žvėju susipažinti. O tapyba, žinai, dėl tos tapybos į neviltį įpuoliau. Visą dieną šiandien tapiau ir vakare sunaikinau. O tai retai man pasitaiko. Gal aš tau to nerodysiu, nepyksti. Pasimatysim po 10 dienų. Ar tu tai supranti? Ir pykome, ir juokiamės dėl to nelemto susitikimo ant tilto. Nors laiškai lakstė į vieną ir į kitą pusę kas 3 dienas, tačiau bene 2 ar 1.5 dienos buvome abu Palangoje ir dar nepasimatę. Konstantinas atvažiavo truputį anksčiau negu žadėjęs. Ėjo ir ėjo ant tilto, o aš atėjau paskirtą valandą. Tokia ryški ta valanda. Matau, kaip Konstantinas jau prie manęs ima mano ranką, bučiuoja, ima mane už parankės ir einame į tilto galą. Nėra žodžių. Reikia apsiprasti, juk nesimatėme 2 ar 3 savaitės. Pagaliau.
Kada atvažiavai? Užvakar pavakary. Iš Liepojos arkliais. Tai buvo taip puikiai sugalvota pasimatyti Palangoje pirmą kartą ant tilto. O tų saulėlydžių publikai tada visai nereikėjo. Kaip tik tuo metu pajūris visai ištuštėdavo. Vakarienės metas. Barbarai, saulė leidžiasi, kasdien nesulyginami paveikslai debesyse, kasdien kitokia jūra, o jie lekia ryti. Tegu, sakau aš, mes pasiliekame, saulė mums leidžiasi. O žuvėdrų kiek tada buvo. Taip ir praslinko tą vasarą, kaip viena akimirka. Tas mėno Palangoje su nieko nesulyginamas sapnas. Tebe stovi tas namas, kur aukštai salkoje gyvenau aš. Netoli parko irgi salkutėje gyveno Konstantinas. Čiurlionis pas mylimą Sofiją lankėsi netoli parko Vaineikio gatvėje esančiame name. Namą puošė memorialinė lenta su garsiųjų sužadėtinių atvaizdų. Jos autorė – Čiurlionio anūkė, skulptorė Dalia Zubovaitė. Manote, kad jie du kurorte vieni ilsėjosi ir romantiškai leido laiką? Ir visgi, dienotvarkė buvo nepaprastai griežta. Konstantinas čia daug kūrė. Nes Vilniuje turėjo prastą tamsų kambarį. Sofija, išsimaudžiasi jūroje, grįždavo ir rašydavo porą valandų, nes režimas reikalavo, kad šeštadienį rodytų vienas kitam, ką padarė, išsakytų nuomonę. Vienas tuo metu sukurtų jos tekstų, jūra, apie pranašą našlaitį. Siužetas turi sąskambį su Čiurlionio pasaka. O jisgi tada nutapė pavasario sonatą, jūros sonatą, preliudą ir fugą. Po Sofijos pagamintų pietų, apie 16:00, visas laikas vien sužadėtinį. Buvo sau vieną kartą didelė jūra. Tos jūros viduryje stovėjo didelė uola. Ant tos uolos viršaus augo stiprus ąžuolo. Prie to ąžuolo kogi susuko saulizdą balta žuvėdra. Jūra skiria tave savo pranašu. Iškeliavo kūdikis našlaitėlis. Pranašas našlaitis. Kaip gera nuolat užsimiršti, kuo tu vardu, iš kur eini, į kokį tikslą. Kaip gera žvelgti viską kūdikio žvilgsniu, pasaulio grožiui atvertum plačiai akim. Prieš mane jūra, Palangos jūra. Sėdžiu ant Birutės kalno, aplinkui ūžia žalios pušys, tos senos žalios pušys. Mano galva lenkęs ne vien prieš gamtos puikumą. Mačiau aš ir kitas jūras, bet ne viena man taip į širdį neprakalbėjo, kaip tu. Ir tavo širdis, ir veidas kaip mūsų, ir tavyje, o Baltija, užžavėta Lietuvos dvasios kibirkštis. Atsimeni, Pana. Atsimeni, kai žadinai mane gaiviai kvepiančią žolynų šaką. O pasivaikščiojimą tarp glamonėjančių spindinčių bangų. O audros artėjimą, jos augimą ir galybę. Ar atsimeni? Tik viena jūra liko tokia, kokia buvus. Tas pats. Nuostabus, slaptingas, nesuvokiamas užėsys. Ir tolis tas pats. Ir tas nekaltas mėlynumas. Ir sidabriniai ritmečiai. Ir snaudžiančios miglos. Kaip ir seniau viršum jūros. Sofija ir Konstantinas Palangai paliko savo literatūrines impresijas. Jų kūriniai padarė įtaką vėlesniems literatams, poetams. Sakralizuotas jūros motyvas nuvilnijo per daugybės autorių kūrybą. Su jūra susijęs ir Čiurlionio fenomenas. Net jei kartais nesupranti apie ką, bet jauti, kad yra gelmė. Pasaulis – tai didžiulė drobė, kurioje kiekvienas paliekame žymę. Šviesią, tamsą. Pasaulis
Tai knyga, kurią mes rašome visą gyvenimą. Po raidę, po žodį, po eilutę. Kiek sugebame. Žmogus ateina į žemę su saule. Išsaugokime ją ir žvarbiausiomis dienomis, kad galėtume kurti nuostabią saulės simfoniją gyvenimą.